Lietuvių išeivijos metų stažuočių programos pagrindinis tikslas yra sudaryti galimybes Lietuvių išeivijos studentams atlikti profesinę praktiką Lietuvoje. Šios praktikos dėka studentai turi galimybę geriau pažinti tiek privačias, tiek valstybinės ar nevyriausybinės Lietuvos institucijas ir organizacijas. Tuo pačiu galbūt geriau pažinti Lietuvos kultūrą, savo šaknis ir pagilinti lietuvių kalbos žinias, įgyti tiek profesinių, tiek praktinių gebėjimų. Šiandien atvykome į pasaulio jaunimo lietuvių susitikimą, kuriame iš tikrųjų dar kartelį bandome paraginti studentus bendrauti su kitais lietuviais, išvysti įvairių paskaitų susitikimų, kurie galbūt padėtų geriau suprasti Lietuvą ir Lietuvos kultūrą. Very good, and I think an event like this is very interesting because you get to meet people from with either a little very small Lithuanian heritage or almost 100% Lithuanian from other parts of the country that I've met people here who I didn't know there were so many Lithuanians in different parts of the world. And so it's really good to be exposed to that and get to know other people with the same heritage in Lietuva. Definitely a really cool event, mostly because, especially speaking as someone who comes from America, where you have all these different cultures and you have, you know, second generation, third generation people, there's definitely a problem where a lot of times people kind of forget where their families come from, or they don't really appreciate, you know, their heritage or culture. So it's really nice to see that, you know, this many people from around the world can still share something like their culture, even though, you know, everyone's thousands of miles apart. You know, everyone likes speaking Lithuanian, they like the same kind of music, they like, you know, potatoes and meat and mushrooms and all that. Yeah, it's definitely a pretty fun event. Lietuvė yra po pasaulį įsibarščiusi ir labai pasaulinė, labai diasporinė tauta. Ir tokiai tautai kaip Lietuvė labai reikia forumų ir formatų, kuriuose būtų galima susitikti Lietuvoje, pavadinkime visų lietuvių širdyje ir tėvinėje, ir tartis, kalbėti apie ateitį, apie mūsų ateities projektą, kaip mes matome savo tėvinę Lietuvą, Lietuvos valstybę, Europą, Europos sąjungą. Man atrodo, tie dalykai yra labai prasmingi, todėl kad susirenki, žinai, kad fiziškai nebūtinai esi šalia. Vieni gali gyventi Amerikoje, kiti gali gyventi vakarų Europoje, mes liekame čia Lietuvoje, bet mes simboliškai esame kartu ir mūsų vienyje Lietuva, kalba, kultūra ir gilus įsipareigojimai mūsų ateities projektui. Lietuva ir yra mūsų projektas. Tai man atrodo, tokie susirinkimai yra labai prasmingi. Jie mums suteikia ir bendrumo pojūtį, ir buvimo kartu pojūtį. Bet šalia to, aš manau, kad mes renkamės išgirsti kažko tai naujo, įdomaus, prasmingo. Ir man atrodo, tokie forumai, ypatingai, jeigu jie yra susiję su universitetais, su studentija, jie yra be galo prasmingi. Išvykę iš Lietuvos žmonės ten daug pasiekė. Jeigu jie ir negrįžta čia, man atrodo, va, toks renginys galėtų paskatinti juos bent jau komunikuoti ir bendrauti su lietuviais, su Lietuva pasidalinti idėjomis, mintimis ir tokiu būdu prisidėti prie Lietuvos geresnės ateities. Manau, toks renginys iš tikrųjų turėtų būti tiesiog smagus, tiesiog jame turėtų būti gera žmonėm, jie turėtų pasižiūrėti koncertus gerų grupių, pabendrauti ir nebandyti iš to kažką padaryti, nes nereikia bandyti kažko padaryti, tai pasidaro savaime, tiesiog esi rate, kažkokiam tai ir iš jo grįžęs su kažkokiom žiniom, ne su mėlynėm plakėmis, esi tiesiog tobulesnis ir suradęs naujų žmonių, su kuriais įdomu bendrauti.